Kviečiu antrąjį pranešėją, teisėją Alginą Orkūną, papildyti, savarankiškai pasisakyti šiuo klausimu ir jau pratęsime kalbą diskusijų metu, apibendrindami tiek pirmojo, tiek antrojo, tiek trečiojo pranešėjo mintis. Taip, laba diena. Nedelsdamas pradėsiu savo pasisakymą. Tai matyt bus iš dviejų dalių. Viena iš jų, dabar galvoju, nuo ko čia pradėti. Ar atsiliepti į gerbiamo profesoriaus pasakytas mintis, bet gal tegu galva padėlioja iki galo, kas ten pasakyta. Ar pasakyti pirmiausiai tas kelias pastabas dėl žalos atlyginimo prievolės. Gali būti, kai kas ne į temą, kas ten visiškai parašyta, kad tai bus su žalos samprata. Taigi, kai kurie klausimai susiję su žalos gal ir samprata ir atlyginimo. Man kiltų tokie dalykai ir klausimai, iš ko kyla žalos atlyginimo prievolė, nes dėstau tas mintis, kurios, man atrodo, šiuo metu yra netyrinėtos arba neplačiai tyrinėtos, arba yra prieštravimų. Arba mes susidurim su praktiniais taikymų aspektais, problemomis ir todėl nėra nuostatos aiškios. Nuo to nukenčiam visi. Nėra doktrinos, nėra aiškios praktikos, striga procesai ir visi kita. Tai iš ko kyla žalos atlyginimo prievolė? Ar iš žalos, kaip būtina civilinės teisinės atsakomybės pagrindu, ar iš neteisėtų veiksmų, kaip vieno iš civilinių teisių ir pareigų atsiradimo pagrindų? Ką sako įstatymas to klausimo? Nes jei pasižiūrėsime civilinėme kodekse, tai civilinių teisių ir pareigų atsiradimo pagrinda yra ir žala, ir taip pat veiksmai, su kuriais įstatymas jie, civilinės teisės ir pasekmės. Veiksmai, ten nepasakyta, teisėti, neteisėti, tai apimtų ir veiksmus, iš kurių atsiranda žala. Antras svarbus aspektas ir susiejamas vėl su atsiradimo pagrindu. Neteisėtų veiksmų ir žalos atsiradimo momentai ne visada sutampa. Taigi, galime klausti, arba, o gal ir galima teikti, kad tokiu atveju žalos atlyginimo prievolė atsiranda nuo neteisėtų veiksmų atlikimo momento. Kodėl tai yra svarbu ir praktiškai kodėl tai yra svarbu? Mums kyla bent jau tokie klausimai, kada įgyjami kreditoriaus ir skolininko titulai, arba kada atsiranda kreditorius, kada atsiranda skolininkas. Antra, kiek laiko laukti būsimo žalos ar netiesioginių nuostolių, nes tiesioginiai tai jie betarpiškai iš karto, sakykime, tiesiogiai atsiranda. O jeigu ne, tai už kiek jie atsiras? Su kuo tai yra susiję? Labiau tai yra susiję su skolininku, todėl kad jam atsiranda tam tikri suvaržymai ar susivaržymai. Taip pat svarbus klausimas ir praktiškai, nuo kada prasideda ieškinio senaties eiga. Ar turiu teisę kreiptis į teismą, jei dėl žalos atlyginimo, jei jį dar neatsirado? Tai įstatymas lyg mums kaip ir atsako, galima kreiptis į teismą, tai būtų būsimo žalos priteisimo klausimas. Bet jeigu taip, tai ar teisingas mūsų jau atrodo aksioma ir neginčinas argumentas, kad žala yra būtinas civilinės atsakomybės pagrindas? Ar visą laiką tai aiškinsim išintim? Aš tai iki šiol visą laiką suprasdavau, bet kai žmogus esi gal ne visada laikęs paskaitas ar lankęs paskaitas ar seminarus, gali ko nors nežinoti. Per tą laiką, kol mes teisėjom, tai doktrina pasistumėjo, galbūt mes ko nors neišgirdom, tai labai būtų gerai, kad patyrinėtų ir kas nors pasakytų. Jeigu kreipiuosi į teismą dėl būsimo žalos atlyginimo, tai kiltų vėl tokie klausimai, ar aš ginu pažįstą teisę ar teisinį interesą. Bet gal ir tai nėra pati ta esmė ir svarbiausias dalykas. Klausimas vis tik, jei iškreipiuosi dėl būsimo žalos, ar aš esu kreditorius, o neteisėtus veiksmus atlikęs, bet dar žalos nėra, tai tas asmuo jau skolininkas ar dar ne? Tai aktualu yra akcijo Pauliana klausimo. Kodėl?
todėl, kad skolininkų yra suvaržymai. Skolininkas turi elgtis taip, kad sudarydamas sandorius nepažeistų kreditoriaus teisių. Bet čia kyla klausimas, ar jis yra skolininkas ir ar jis turi kreditorių. O jeigu neturi, tai dabar kiek laiko jam būti susivaržius ir laukti, ar atsira žala, ar neatsira žala. Nu, iš esmės, kad jei jau padarė neteisėtus veiksmus, tai reikia gal, sakykim, tai protingai galvojant, pasiaiškinti, ar žala atsirado, ar jie atsiras ir su tuo nukentėjusiu nuo tavo neteisėtų veiksmų asmenį išsiaiškinti, tai jam čia žalinga, tai nežalinga, pasižiūrėti į žalos atsiradimą, ar yra toks faktas, žalos atsiradimo tikimybė. Taip pat gal sieti ir kažkiek tai su ieškinio senatimi, kai asmuo galės apsiginti, prašydamas pritaikyti ieškinio senatį. Ir gal praėjus tam terminui neteisėtus veiksmus atlikęs asmuo galėtų savotiškai saugotis, kad jau senatis praėjo, reikalavimų nėra, gal jau galiu ir laisviau elgtis. Kaip žinom, teisė į ieškinį atsiranda nuo tos dienos, kas mūsų žino apie savo teisės pažeidimą, tai jei jis ką nors atliko, sakysim, skolininkų jau pasijuto, tai dabar jis jau ir galvoja, kad kita pusė irgi galvodama, kad kažkas negerai, tai orientuosi senaties ribose. Tai galima svarstyti, kad dėl žalos ir būsimo žalos prasideda nuo neteisėtų veiksmų. O klausimas tada kyla, ar ši taisyklė vienodai būtų taikoma ir tiesioginiams nuostoliams, ar ir netiesioginiams nuostoliams būsimai žalai. Vienas ir dar norėčiau pakalbėti dėl ieškinio senaties problemų, kada mes taikom apskritai žalos atlyginimo santykiuose. Vienas iš ieškinio senaties tikslų yra stabilumo išsaugojimas. Bet tas stabilumas jis ne šiaip savo reikalingas teisėje ar sprendžiant iškilusi ginčiai. Iš esmės mes augom stabilumą, tai teisingumas su metimais. Teisingumas, tai visiems teisingumas turi būti. Ir skolininko atžvilgiu taip pat turi būti teisingumas, ne tik kreditorius. Teisinga yra įtvirtinti stabilumą sandorių išsaugojimo atveju, ypač ekvivalentinių sandorių atveju. Nes kaip be būtų, buvo ekvivalentinis sandoris, tik tais tiek, kad pasikeitė vienam turtas, kitam pinigai, jau padarysim atvirkščiai panaikinę sandorį, kitam turtas, šitam pinigai. Bet ar teisinga taikyti ieškinio senatį žalos atlyginimo atveju, nes iš esmės tai reiškia, kad mes įtvirtinam stabilumą, bet tas stabilumas koks? Tai kad neatlyginta žala, tai gerai pažeidėjui tas stabilumas, bet tai ginam tai pažeidėję. Tokiu klausimu ateina minčių dėl sutrumpinto ieškinio senaties termino žalos atlyginimui. Aišku, teismas gali atsisakyti ir netenkinti prašymo taikyti senatį arba nesiremti senatimi ir priteisti. Bet tada kyla klausimas, ar iš viso teisinga, kad žalos atlyginimo senaties terminas yra sutrumpintas. Ir tai ypač aktualu, kai kalbam apie netiesioginius nuostolius ir būsimą žalą. Tai bendrai būtų tos kelios pastabos, kurias aš turėjau galvoj. Dabar reflektuodamas į pranešėjo mintis, tai aš pasakyčiau kelias tokias pastabas diskusijoje, kad pirmiausia, man kyla tokie klausimai, kaip paminėta, dėl žalos sampratos. Ar tai yra žalos sampratos problema, tai pranešėjas irgi minėjo, ar tai priežastinio ryšio problema. Tai iš esmės mums reikia pagalvoti ir apsispręsti, ir kaip toliau vystysis praktika, kurią poziciją pasirinkti. Ar mes aiškinsime, kas tai yra žala, kas tai nėra žala. Ar mes laikysimės, sakysim, nu tas, jeigu platesnis požiūris, kad viską, kas yra nuostolinga, tai yra žala, tai paliksime priežastinio ryšio tyrinėjimui ir atsakymui.
Aš pritarčiau pranešėjo mintim, kad labiau žiūrėčiau į žalos sampratą ir į žalą kaip deliktinės atsakomybės sąlygą iš ekonominio taško. Susiję tai turėtų būti individui priklausanti kažkokia tai padėtis, individo subjektinės situacijos pažeidimas. Ir ekonomiškai mes turime žiūrėti, ar tik tais protingai ir pagrįsta yra įvertinti juos kaip nuostolius, kad būtų verta įvertinti pinigais. Ir toliau, ar priteisti juos, ar nepriteisti, tai motivacija mūsų pagrindinė turėtų būti sprendžiama per priežastinį ryšį. Praktiškai sprendžiant, gal lengviau būtų pasakyti, ar tai yra žala, ar tai nėra žala. Kodėl? Ne vieną šimtą žalos atlyginimų bylų ir situacijų išnagrinėjęs, tai pasakyčiau taip, kad žalos samprata, žalos savoka ir daugiau kriterijų pateikia ir todėl mums yra lengviau apsispręsti. Tuo tarpu priežastinis ryšys, kaip sako teorija, kad vienintelis patikimas priežastinio ryšio kriterijus taikomas praktikoj, ar pasekmės nėra pernelyg nutolę nuo neteisėtų veiksmų. Tai turint tokį aišku moksliškai tiksliai suformuluotą kriterijų, kaip pernelyg nutolę, tai praktikams sutikit, kad yra labai sunku išspręsti. Nepaisant to, turėdami galvoj, kad mūsų reikalas, teisėjų reikalas yra teisingai išspręs bylas, tai nuo to, kad mums labai sunku, tai jau galima eiti į darbo biržą, ten sako, teisikų netrūksta, praturtintų gretas, kurie nesugeba dėl doktrinos neiškumo ar trūkumo priimti sprendimą. Tiesiog kažkas turi spręsti, tai pastringom tokį darbą, bet iš mokslo, ko norėtumėm. Taip pat ir nekim tą priežastinį gal ryšį, mums dirbus geriau. Ryšim su tą doktriną, tai niekaip nepamirštu profesoriaus Vytauto Nekrošio, ten proceso klausimu jis pasisakė, bet vienam straipsnelį teismams priekaištą tokį numetė, tai dabar sugražinsiu tą atgal. Jie profesorius ir sako, matot, teismų praktika nepateikė savo apibendrinime, aukščiausias teismas nepateikė kažkokio tai apibrėžimo. Taip, jau teismų praktika turi tuo užsiimti, kad vietoj doktrinų ir apibrėžimų sugalvoti. Tai matyt, tai buvo tas tolimas istoriškai laikotarpis, kai doktrina ir mokslas buvo silpni, kadangi dabar jau išaugo, sustiprėjo, tai ir tokie bent straipsniuose nurodymai liovėsi, tai labai malonu. Sutikčiau su prelegentų išsakyto mintim ir būčiau irgi už platesnį požiūrį. Nemanau, kad mūsų civilinėme kodekse yra pateiktas apibrėžimas, tiesiog ten yra pateiktas, kuo žala pasireiškia 249 straipsnį. Ir dėl negauto pelno irgi pritarčiau išdėstyti tą idėją, kad ne visą laiką negautas pelnas turėtų būti traktuojamas ir ne visą laiką jis yra netiesioginiai nuostoliai, nes gali būti, kad yra situacija, kai numatoma ateitį gauti, bet dar nėra paties pelno gavimo. Viena iš tokių situacijų, pavyzdžiui, yra galimybė prisiteisti būsimą pelną, kuris būtų, kai neteisėti veiksmai yra atliekami iki sutartiniuose santykiuose. Ten neteisėti veiksmai pasireiškia kaip sąžiningumo nepaisimo. Bet mes net jau ir turėjom bylų, kai buvo nutraukti pirkimo santykiai, o konkurso ar tai viešo pirkimo santykiai buvo nutraukti ir asmo ketino prisiteisti žalą, todėl kad sako, aš buvau vienintelis, kuris dalyvavo tuose pirkimuose ir jeigu nebūtumėt nutraukę procedūros, aš būčiau laimėjęs pirkimus, sudaręs sandorį ir užsidirbęs.
Tai šito atveju apie pagrįstą tikėjimąsi gauti pelno, tai tikrai jo nei pradėta gauti, nei gaunama ir realumą sunku įrodyti. Kitais atvejais būna, kad tiesiog yra tesiami pelno gavimai ir projektai, kada įsiterpiama į pelno gavimą. Tai tokiu atveju be abejo, kad mes jau kalbam apie tiesioginius nuostolius. Tai nenorėdamas visko pasakyti ir užtęsti, pabandžiau sutilti ir atrodo pavyko. Ačiū uždėmesi. Tai...